Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Tai toks vaizdas po šeštadienio liūties. Vanduo į ką tik išvalytą didžiąją dailidę teka nuotekų tinklais ir patenka į ežerėlį. Nors ir numatyta ateityje sumontuoti valymo sistemas, tačiau jų kol kas nėra. Kad po didesnės liūties vanduo teka tiesiai į didžiąją dailidę, kurios išvalymas ir gerbuvio sutvarkymas atsiejo 3 milijonus skaičiuojant dar litais. Čia yra paviršinės nuotekos, jos kaip žinia tikrai dar nevalomos kol kas. Šiuo metu yra parengtas projektas nuotekų valymui, paviršinių nuotekų valymui valyti didžiajame dailidės ežerėlyje. Bet šiuo metu tas projektas yra daroma korektūra to projekto ir tie valymai bus ateityje pastatyti. O kol jų nėra, Lietaus nuotekos teka tiesiai į didžiąją dailidę. Grėsmės gyventojams tikrai nėra, kadangi yra vykdomas pastoviai monitoringas dailidės ežerėlių visų trijų esančių mieste vandens ir taip pat kas du kartus į mėnesį yra atliekami mikrobiologiniai tyrimai dailidės ežerėliuose. Taip pat niekada nebuvo nustatyta, kad būtų viršyti parametrai, leidžiantys gyventojams maudytis. Ar iš tiesų įtekantis vanduo nekelia grėsmės poilsiautojams, paaiškės netrukus. Šeštadienį paėmėme vandens mėginį, kurį pristatėme į Dzūkijos vandenų laboratoriją. Mes atliksime biogeninį tyrimą, kadangi jo nedaug, tai pH ir biogeninį tyrimą nitratams nustatyti, fosfatams nustatyti, taip pat organikai nustatyti, atliksim permanganatinę oksidaciją. Pažiūrėsim, kaip atliksim kažkuriuos mėginius, tada galime traktuoti, ar jis kažkuo stipriai užterštas, gal jis kaip ir paviršinis vanduo, gal jis mažai užterštas, gal čia kaustumblas, negalim pasakyti, mes nieko nedarė, mes iš vaizdo galim matyti, kad kažkoks yra čia jau su taršalais vanduo. Atvežtas mėginys kažkokius su taršalais. Priminsime, jog prieš kelis mėnesius buvo kilusi reali grėsmė vėl užteršti dailidės ežerėlį. Gegužės 18 dieną apvirtus vilkikui vežusiam krano dalį iš statomo pešiųjų ir dviratininkų tilto įsiliejo kelis šimtai litrų dyzelinio kuro. Būtent ši vieta ir kėlė didžiausią grėsmę. Situacija buvo pavojinga, bet suvaldyta. Buvo lokalizuota naftos patekimas į dailidės ežerėlį ir nafta nepateko, naftos produktai į dailidės ežerį nepateko. Tyrimo rezultatai paaiškės artimiausių metų. Apie juos pranešime. Jeigu paaiškėtų, jog vanduo kelia grėsmę, reaguoti žada aplinkos apsaugos departamentas ir Alytaus miesto savivaldybės aplinkos apsaugos skyrius. Tai be abejo, jeigu jūs nustatysit, kad yra, tai tada be abejo informuosime visuomenę, kad ten nesimaudytų, kad jūs aptikote ir papildomai paims laboratoriją, kuri daro tos tyrimus pastoviai. Ir matysim, sulyginsim mėginius, galbūt tai buvo po lietaus, po liūties momentinės, tai galėjo būti, bet tikrai jis nepavojingas, gali būti dabar sunku spręsti, kadangi tai viską turi rodyti tyrimai. Poilsiu šalia didžiosios dailidės jau mėgaujasi gyventojai, nors projektas oficialiai dar nepriduotas. Ar legalu yra maudytis dailidės ežerėlį, kuomet projektas kaip ir nepriduotas dar? Matot, projektas su legalumu žmogui neuždrausi, suprantat, naudotis vandens telkiniu, bet tik tiek savivaldybės stengiasi apsaugoti žmonės, kad daro tos tyrimus, kad būtų nepavojinga jiems maudytis, ta prasme, užkrato atžvilgiu, o maudytis ar nesimaudyti čia sprendžia kiekvienas pagal save, nes žmonės nesiklauso atėjai savivaldybė, ar tas projektas priduotas. Dar kol kas nepriduotas ta statyba, bet... Žmonės, žinot, neuždarysi vaidailės ežerėlį, neapsversi aklinai, kad nieks nepatektų. Sovietmečių dešimtmečius aplinkinių gamyklų terštas dailidės ežerėlio išvalymas ir gerbuvio sutvarkymas atsiejo beveik 1 milijoną eurų. Dabar vykdoma valymo įrenginių projekto korektūra. Kada teršalų surinkėjai bus sumontuoti, neaišku. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.